Du tūkstančiai aštuntų metų spalio 17 dieną Toronto lietuvių namų karaliaus Mindaugo menėje vyko metinis pobūvis rudens vakaras. Vakaro metu koncertavo svečias iš Lietuvos garsus muzikantas, dainų kūrėjas ir atlikėjas Romas Dambrauskas. Nebijotinai profesionaliai tiek atlikimu, tiek ir garso kokybė šis koncertas užbaigė jo koncertinį turą po Šiaurės Ameriką. Per 3 valandas trunkančią programą atlikėjas sudainavo 36 dainas ir publika turėjo progos ne tik kartu padainuoti ir pašokti, bet ir nusifotografuoti koncerto metu. Prašome pasigrožėti keliomis šio koncerto akimirkomis. Snap the gun, remember.
Thank you.